Gerbėjai Jėzui Kristui. Šios dienos Evangelijos pagal Matą ištrauka prasideda žodžiais. Tai išgirdęs Jėzus laiveliu nuplaukė į dykvietę, į vienumą. Jėzus žinojo, kad Jonas Krikštytojas buvo nužudytas. Staigmena ir taip ir ne. Kiekviena netektis yra mums staigmena, nors ir žinome, kad greičiausiai taip viskas ir baigsis. Kai Jonas Krikštytojas buvo suimtas, jo galutinė eiga arba taškas šioje žemėje buvo mirtis. Visi tai žinojo, nors visi laukė, kad galėtų įvykti ir stebuklas. Šiuo atveju Jėzus sužino apie Jono Krikštytojo mirtį ir iškeliauja į dykvietę tam, kad išgedėtų. Ne vienoje vietoje mes esame girdėję, kaip Jėzus reaguoja į kitų žmonių skausmą, reaguoja į netektį, tam, kad pabūtų vienumoje su savo tėvu, tam, kad dėkotų už Joną ir tam, kad pats būtų sustiprintas tolimesniai kelioniai. Dykvietė yra ta vieta, kurioje Jėzus suranda žmonės. Ir šioje vietoje, kalbėdami apie dykvietę, galėtume kalbėti apie du palyginimus arba dvi galimas dykvietės. Pirmoji dykvietė yra pasaulio dykvietė. Pripilta gausybės jausmų, gausybės malonumų, gausybės trumpalaikių džiaugsmų, kuriuose žmogus paskęsta ir alksta nesuprasdamas, kad alksta, ir trokšta nesuprasdamas, kad trokšta. Ir Jėzus ateina pas žmogų ten, kur jis yra. Ateina jo išlaisvinti, ateina jį pagirdyti ir ateina jį pamaitinti. Nes šioje evangelijoje mes kaip tik ir girdime, kaip Jėzus padaro pirmąjį duonos padauginimą ir pamaitina 5000 vyrų, neskaitant moterų ir vaikų. Tai bent pusė jų tikrai turėjo žmonas ir tikrai didžioji dauguma turėjo ne vieną ir ne du vaiką. Gausi minia parodo begalinę Jėzaus galę, kad tai, ko mes norime amžino gyvenimo, amžino džiaugsmo, Dievui viskas yra įmanoma. Tiesiog reikia leistis jam įeiti į mūsų gyvenimus. Kitas palyginimas apie dykvietę mums galėtų priminti apie vietą, į kurią mes turėtume išeiti, kad susitiktume su viešpačiu. Tai yra ir mūsų apsimarinimai, tai yra ir mūsų pasnikai, tai yra mūsų pasižadėjimai, mūsų pasiaukojimai tam, kad save, kaip Jėzus, bent kažkiek apiplėštume ir galėtume prieiti prie jo. Kad galėtume tenai, būdami vienumoje, susitikti su mūsų tėvu. Vasaros viduryje, vasaros įkarštyje, Dievas mus drąsina. Dievas yra visur ir visada. Jis mūsų ieško. Mums tai reikia atsiliepti ir priimti jį į savo širdis. Atsiliepti ir priimti galimybę būti pamaitintams. Vasara yra nuostabus laikas poilsiui. Tačiau turime prisiminti, nėra poilsio arba atostogų nuo Dievo. Nes kiekviena diena su Dievu yra atilsis jame. Amen.